Labas rytas. Linkėjimai iš chato. Šiandien turim avokado sumuštinius pusryčiam. Dar varškytės su uogiene. Tai stiprinos. Galvoju, išbandysiu virtuvėlę tokią bendrą viso kempingo. Bet jau visi pakuojasi daiktus, visi palieka stovyklavietį iš tiesų. Ir beveik nebeliko ne vienos palapinės. Tai aš rezgu minti, kad turbūt reikės šią naktį ir kitą naktį čia nais mėgoti. Biškį keičiasi situacija, tai paaiškinsiu. Dabar šiandien yra čia paskutinė normali diena, gera diena, su plus 10, 12 gal net. Ta prasme, šiandien šilta. Ir kas gaunasi, kad šiandien vakare jau pradeda lyti. Rytoj ryte 23 mm lietaus kalo. Pliusas. Tai lietus, tai lietus. Kalo lietus, paskui aprimsta, paskui dar lietaus. Vakare prasideda šlapdriba. Ir ryte jau minusas. Ir rytoj visą dieną laikosi minus 2. Naktį ir dieną. Iki sekančios nakties, iki minus 7. Tai tas visas šlapias sniegas, jisai sustings ant palapinių, todėl visi pakuojasi. Sustinks ant palapinių. Tada reikės tą sniegą laužyti, kai reikės pakuotis viską. Ir gali sudraskyti palapinę. Gali lankai lūžti, jeigu bus daug sniego, daug svorio. Žodžiu, prasideda reikalai. Visi pakuojasi, visi važiuoja, nes jau čia ir toje prasidės. Jau nebebus taip gražu. Bus savotiškai gražu. Aišku, kažkas liks, turbūt vis tiek. Bet kadangi rytoj aš turiu dar visą laisvadienį ir per tokį orą čia faktas niekur neišėjus išeiti, pahaikinti. Na, aš vis tiek planuoju darbų pasidaryti prie kompiuterio. Tai galvoju, gal visai būtų logiška šiandien vakare susipakuoti palapinę prieš tą lietų, kol jinai sausa, kol dabar nelie nieko. Tada pasimti tiesiog tai dviratį kažkur pasistatyti šalia arba į vidų įsivaryti. Įsitraukti tiesiog kilimėlį ir mėgmaišį. Ir jau tą šlapią naktį permiegot tavo virtuvėliai, šelterį. Ir tada žiūrėt kaip sninga. Ir antrą naktį tada po laisvadienio permiegot ir tada jau su sniegu išvažiuoti atgal. Atgal link slėnio. Aš nenustepčiau, jeigu kelias būtų uždarytas. Nes čia blemba sniego kai kals. Tai čia visko gali būti. Dėl pačio sniego ir lietaus, tai aš ramus. Atlakys tą palapinę. Gerai sutemta, bet vat būtent dėl pakavimo. Nes jis bus aplėdėjus visą. Ir aš žinau, ką reiškia aplėdėjus į palapinę. Lankstytai, prasme, daug aštrių kampų, daug ledo, daugiau šansų pradrėks kažkur, nu reiks ją laužyti, realiai. Nes, nu, bus ir krūvo sniego šlapio, kuris sustingo ir dabar minus 7. Tai kažkaip va noris to išvengti, kad nereikėtų tų lankų lupti. Tai manau, kad jo, reikia, kol nai dabar visiškai sausa. Ir dar va saulutės yra. Kažkiek. Ir kalnai yra. Reikės turbūt, kad jo susipakuoti ir tavo būdeliai tam vahatė permiegot ant žemės. Vietos yra, jos nerakina, nes tam kaimelį ten toliau, kur tie visi hoteliukai ir hosteliai, tai ten irgi toksai ypat yra.
Bet jie 8 vakaro atrodo užrakina. Tai paskui iš ten išspirs. O čionais vakar vakare važiavau pusė 11, tai hebra sėdėjo, darėsi vakarienę, niekas nieko nerakina. Čia grinai šitam kempingui priklauso, tai pernakvosiu. Vaizdas super. Taip įrodė, kad va toj vazonai grinai, 0,1, 0,2 mm lietaus šitoj vazonai. Tai turbūt jie debesis taip va visą dieną išstovės ir nepraeis jie pro tos kalnus. Jo, atrodo įspūdingai. Bando prasiskverbt, bet ir to jiems pavyks. Varu rūbus įsiskalbti. Ir čia į info centrą užsukau. Ir ten tos administracijos buvo žemėlapis ant stalo, sakau, blemački, bandžiau vakarą buvau pesą pasiekti per šitą pusę, kur aš ėjau. O, sako, geras, sako, nes jau retai kas eina. Nes, sako, labai daug washouts, nu, šitų nuošliaužų, nuplovimų. Jo, sako, velniškai daug, jau te vieną po kito eina ir tu turi jas apeiti. Jo, tai, sako, trekas buvo anksčiau buvo populiarus, populiaresnis tikrai. Bet, sako, dabar realiai kas nori iki ball pass eiti, tai eina per aplink, per kitą pusę. Parodysim žemėlą. Tai sako, koks tavo buvo tikslas, sako, tiesiog nueiti ar kažkaip pereiti. Jo, sako, galvau nueiti ir grįžto pačiu keliu. O, sako, čia blemaškai 24 valandų reikia. Nes šiaip tai, sako, jo, čia žmonės eina su palapinėm ir visos dienos reikia, kol iki viršaus užlipi ir pasieki. Jo, sako, biški, ilgokai. Sako, well done, sako, gerai, čia pavarai per 5 valandas pasiekė ledyną. Na, aišku, aš su lengva kuprinėlė variau, tai man tai nereikėjo kažkokios įrangos neštis. Jeigu ten eina su 20-30 kilogramų kuprinė, tai manau viskas žymiai lėčiau ir sudėtingiau. Labai nestabiliai jaučiuos ant dviračio, kai nėra tašių. Toks lengvas atrodo. Ant tiek vėjas iš nugaros, kad vat net neminu. Visiškai neminu. O jaučiu greitis netoli 30. Kosmosas. Man rodos panašus vėjas ir penktadienį laukia, tai bus smagu grįžinėti. Tik tai vat įdomu kaip su to sniegu. Ir toj vakare jau paaiškės labiau. Nes, nu, šiandien vakare jau miegosiu toj virtuviai ir atsikelsiu ryte su maždaug 20 mm lietum. Jo, tai beveik visą dieną lis ir paskui man vakarą jau sniegas. Dabar grįžinėju be daiktų, tik tai jis pasiėmė kuprinytę. Apsuksim aplinkui va šitą keterą, keliukas yra, ir kelias yra iki Tasmano ežero ir ledyno. Tai va, įdomu man tenais pasiblaškyti ir žiūrėsim, kaip tenais atrodo ledynas. Įdomus faktas, aš dar vis neminu pedalų. O jau mane vėjas nuputė iki tilto. Na savo, va, jeigu taip dažniau būtų, tai... Bet viskas, dabar jau prieš vėjuką. Nors vėjas iš tenais, tai gal iš tas kalnelis užstos kažkiek. Bet, žodžiu, nuvariau 5 kilus su vėjuliu. Kojos dėkoja tau, vėjau. Oi, sumedėjo. Nu, fainas tiltelis. Kalnų upė, 3 laipsniai, neblogai, pasipliuškiant. Jo, šiaip neblogas oras, dar pasisekė čia man, šiaip apskritai pasisekė su orais,
nes va rytoj visą dieną lyja, paskui iki realiai penktadienio vidurio sninga, minus 7, minus 5, tokio atvažiuoji, tai ir ką veikti, ta prasme, nu gerai. Pažiūrėsi kalnus, gražus, viską, nieko nesakau, bet jau kažkur pakopinėti kažkokiais treilais praeiti, nu jau komplikuota, visur sniego, niekas nieko nesimato. Tik tai sėdėti hostelį, hotelį ir žiūrėti pro langą. Arba gulėti palapiniai ir valgyti lašinius. Tai kažkaip iškir gaila būtų. Tik dėl to važiuoti prie kuko. Dabar va, užtaikiau realiu, užtaikiau. Nu štai ir parkavimas. Nu, čia irgi šelteris yra. Jeigu nori truputį palsėti nuo vėjo. O šelterio dviratį padėjau. Jo nėra. Savo pagulės. Sėmio kamerą, GoPro. Tai čia tik guminukai ir grandiniai lubrikantus. Nu ką, bandom eit, pasižiūrėt, kaip ten kas atrodo. Čia kokia valandėlė dvi, turiu gerą oro. Ten va matosi tolumoj, debesis po truputį irgi slenka per kalnus, tai jie maždaug ir perslinks pilnai jau labai vėlai vakare link vidurnakčių. Tada prasidės lietus. Pagal tai, ką rodo Vindy. Nu, šiandien sunkiau mane kojas neša. Ledo gabalas atneštas srovės, nes ten paskui upė teka ir toliau nuteka. Ten truputį ledo. Čia priešais. Šiaip labai panašus tokį, kokį vakar mačiau. Čia tas manija ledynas. Tai čia nais irgi eina treilas, galima iki pat tenais galo nueiti. Ir tada žmonės kyla iki hato, perios. Ir tada vėl grįžta. Tai vat, ką man sakė ta darbuotojų administratorė, kad šitas dabar populiaresnis maršrutas negu tas, kurie jau vakar. Nes tiesiog šitas paprastesnis ir trumpesnis. Atrodo, lyg buldozerį būtų išstumdyta. Bet čia ne buldozerį, čia ledyno darbas. Jo, tai pasižiūrėjau ant žemėlapio. Gaunasi, kad čia pasistatai mašiną ir tada aš taip kilau, o čia taip eina. Nuo parkingo. Praeina palei visą ežerą. Tada ledyną. Ir tada šitoj vietoj iš kišulį yra trobelė.
su 3 ar 4 vietom. Man atrodo, 3 vietos miegamos. Tai turi jas susirezervuoti. Ten permiegi. Tada užlipi į ball passą. Ką aš bandžiau pasiekti tik tais kitos pusės. Nu ir tada vėl grįžti. Ir tada arba vėl permiegi, arba iki pat galo vėl parvarai iki pat mašinos. Tai šitas maršrutėlis, o iki tos chatos nuo manęs beveik 4 valandos, sakė. Nes nu realiai 2 kart ežero ilgio turi praeiti. Ir dar turi vieną nuošliaužą irgi praeiti. Tuo taip ir susideda tos valandos, atrodo, kažkai, bet yra reikalų. Plius šitie maršrutai nėra tokie labai, nu, aktyvus. Va, kas yra aktyvu, tai tenais jau zelandiečių viskas gerai padaryta. Laiptukai, takeliai, kad, nu, daugiau mažiau visų kategorijų žmonės galėtų ateit, pasižiūrėti ir pamatyti. Kas yra fainai, kad labai daug kur pritaikyta. Sraigtasparnis skrenda. O jeigu jau nori truputį kažką įdomiau nueit ar sudėtingiau, jau biški reikia pasikapstyti, pasieškotų trekų. Sakė, kad daro ir katerio turus po ežerą iki ledyno. Tai visai įdomu būtų. Bet kadangi aš pasižiūrėjau savo žemėlapį, bus vienas haikas, su kuriuo galėsiu prie pat ledyno prieiti, tai galvoju. Okei. Okay. Ai va, plaukia, matosi. Geras. Kateriukai. Dabar kažkur va ta taip kryptimi tiesiai už to kalno mūsų kempingas. Jo, šiandien sunkios kojas. Šiaip pasižiūrėjau, jeigu čia nesu apsistoti, ne taip kaip aš, o tarkim civilizuočiau, kiek kainuoja, o čia nesu būtent prie kuko. Tai, nu, kur aš miegu, tai šiaip palapiniai 15 eurų naktis. Paskui, kiek tai kainuoja mašina, aš neįsivaizduoju, bet gali būti 2-3 kartus daugiau. Taip skaitykime, kažkas tarp 30 ir 50 eurų aš įsivaizduoju. Tada yra hosteliai. Hosteliai, moteliai. Tai hostelis 8 vietų, 8 lovų, su kuriais daliniesi, bendra virtuvė, dušai, pirtis, panašiai. Žmogui naktis... aš sumaišiau ne 15 eurų, 15 dolerių. Zelandijos dolerių. Nu tai grubiai apie 7 eurų. Tada tas va kambarys su savo lovo kainuoja apie 30 eurų žmogui. Su tom bendrom zonom, skalbimom ir panašiai. Mašinom. Tada tam pačiam motelį gali, hostelį, gali pasiimti ir privatų kambarį. Dvivietį, kuris kainuoja apie 190 eurų. 180 eurų. Taip va. Ir tai, man atrodo, net dušo nėra tavo kaip asmeninio. Turėti naudoti bendrą. Tada yra viešbutis. Tai ten naktis prasideda nuo 700 zelandijos dolerių, kas yra kokie 360-370 eurų už naktį. Tai nepigu.
šis takelis toliau tenais ir veda link to hoto. Čia ta visa akmenų ketera, o tu jie iš kairės tarp kalno ir keteros. Tai iš tiesų net nelabai ir to matai ledyno, net ir jau kai esi prie pat atrodo, bet nelabai matos. Tai jo, jeigu čia nais prie kuko apsistoti ir turėti kažkiek privatumo, tai turbūt kemperis būtų optimaliausias variantas. Jeigu privatumo nėra taip aktualu ir gali su 8 žmonėm miegoti, nes tu gauni ir spintelę, kurioje net yra 2 rozetės su rakteliu, tai tada apie 30 eurų naktis. Nu čia tu turiu mintį, kad turėti ir tuo pačiu visus patogumus, dušas ir panašiai. Jeigu tas neaktualu, tada palapinė. Nes yra viešas dušas, tai susimoki 2 Zelandijos dolerius, kas yra geras euras ir gauni 3 minutės dušą. Lydėkinis. Jo, iš čia visi pradeda eiti. Tai gal užsuksiu dar pas į tą info centrą, dar tos moteriškės paklausiu. Kelintais metais tos nuošliaužos pasidarė, atsirado. Nes netrodo, kad labai senai. Mėlynieji ežerai jie visi vadinasi. Gal man truputį daugiau jie žalumo. Nu, bet tipo Blue Lakes. Nes tikėjau šulinuko prieiti. Aišku, jis čia užpilta žemė, bet vis tiek. Jau čia labai senas bus tikrai. Šiam 8 metų turbūt, kada čia prasidėjo turizmas. Biškį anksčiau, bet geras. Sakė, kol nebuvo vienos tos didelės nuošliaužos, tai buvo greičiau apie porą valandų. Pats net internete skaičiau, kad apie 2 geras valandos ir jau tą trobelę pasiekė. Bet va, kažkada nuošliaužo atsirado. Blogas bėlė koks. Viskas žemyn. Aš čia. Tai čia aš prasimaliau. Ir nu jo, realiai. Eini va tą visą kelią. Tik tai jis dabar va čia nais kažkur yra tas toksai nubirėjimas, tai tau reikia apeiti visą. Tada jis ilgai užtrunka irgi. Va tai va užpila visą kelią. Sniego lavinos. Paskui su traktoriuku puškuoja ir valo. Tai realiai jo atvarai. Šiaip iš tiesų net iki kažkurios, gal net šitos vietos galima su automobiliu čia nais atvažiuoti, nes va kelias platus, matysi automobilio vėžios ir čia tu gali ir atvažiuoti. Ir tada varai iki čia, permiegi, kiti nemiega ir varo iki pat viršaus. Tada nusileidžia permiega, nu įvairiai, bet žodžiu, nieks, kaip supratau, nebesileidžia į aną pusę ir neina ten. Bet va, yra iš kart ir orų prognozės šiandien, kad skirtingose aukščiuose visur maža kategorija, kad bus sniego lavina. Nu jo, šiaip haikų daug yra čionais aplinkui. Gražiai tie debesėliai stūkso ant kalvelės. Kempingas irgi mažėja, tuštėja. Tie karavano, palapinio tai iš viso viskas. Gal 2 kokios tik stovi per visą kempingą. Aš saviškius daiktus irgi baigiu atvarkytis čia. Šiukšlinyką biškį apsirankiosiu. Prisirinko jau per tas dienas. Ir viskas. Namus pakuosim.
Nu įdomiai taip gaunasi. Truputį bus įdomesnė patirtis, kitokia. Nes va 11 nakties jau čionais bus 1 mm. Tada 1.3 jau 2 nakties, 7 ryto jau 2.5 mm. Tada 9 ryto 19 žodžių, tada 12 dienos 14. Tada į vakarą jau 0.3 sniego, dar labiau į vakarą jau 5 cemai sniego, šlapio sniego, wet snow. Tada vidurnaktį jau 13, tada penktadienio rytas 0 laipsnių ir toliau 8 cemai sniego ir penktadienio 7 ryto 2 cemai sniego, žodžiu ir minus 2 temperatūra. Tai jo. Turbūt išvažiuosiu kokią 11-12 dienos, kai jau pilnai pabaigs gal snigt. Žiūrėsiu, vis tiek čia gali kažkiek koreguotis, bet bus vis tiek labai didelis kontrastas, ką dabar matom ir ką matysim po paros laiko. Tai va, tai kad nereikėtų paskui sulidėjusios palapinės laužyt ir gaivint, geriau tai chatai permiegosim. Pilnatis. Jo, dar visiškai nepanašu, kad čia lauktų liūtis. Bet pasižiūrėjau vindį, tai jo, turbūt, kad iki dar ankstaus ryto truputį tik tai skrapnos. O 9 ryto smeiks 16 milų, kiek rašto dabar. Tai radau čia nais hostelį. Tai tarsi nemiegoti, bet tik tai pasinaudoti truputį dušų. Turėjau galimybę į dušą iššokti, paskui ir pirtis buvo dar čionais. Tai ir pirtim pasinaudojau. Nu žodžiu, viskas čionais yra. Visi patogumai. Tai... Čia kambariai. Ir pakrist, žodžiu, ir staliukas pažaist, viskas. Tai iššokau į pirtelę sauną. Ir dabar einu pasimontuoti, pasidirbėti prie kompo. Tai manau, kažkiek dar pabūsiu. Gal kažką išsikepsiu, turiu šiaip šoninės truputį. Čia virtuvė zona visa. Tai gal kažką pasičirškinsiu. Nes turiu šoninės ir morkų. Tai... Ir batoną. Tai nežinau, nelabai kažką buvau pasiruošęs. Tai čia dar truputį pasisėdėsiu. Ir tada varysiu jau savo rašiulterį. Jeigu nuo 9-10 pradės tas stiprus lietus, gal tada spėsiu gal iki lietaus prieš lietų ir to ryte čia atvažiuoti kokią kavinukę. Čia kaip motelį, tai pilno rozečių, viską tvarkingai. Galima krautis. Nu, apmaudu, kad turiu tik tais šoninės. Šiai kiaušinukai labai tiktų. Jo. Bet tiesiog... Negalvau, kad turėsiu galvybę, žinai, kažką kept, gal būčiau kažką nusipirkęs. O šitam kaimelį nėra parduotuvių. Toks biznis. Arba valgai restorane, arba važiuoji kažkur 70 km iki parduotuvėlės, tai... Turiu tik batoniuko, tai va... Tuoj paskrus. O čia jau šaldytuvose žmonių maistai, tai neimsiu nieko. Kad savo pasigardin, bet... Vis šis tas. Nu, aš išvalgiau čia prieš porą valandų, tai nieko tokio. Čia tik tais tokie naktipiečiai. Mano naktipiečiai. Šitas sudėjo visiškai neišovė. Žodžiu, ne tik angliavanenių baltymų, bet ir anglių, tikrai to žodžio prasme. Nu, lempa šviečia, mėnuliukas,
pavalgiau, viskas, palikau motelį, lėkiu į chatą. Ir jau viskas, pilnai užslinko debesys. Jau vienas kitas krapenimas atsiranda. Tai kaip ir vindi, kaip ir nurodė, kad bus. Bet krapens iš tiesų iki taip 4-5 ryto, tai baika. Paskui jau stipriai kals. Nors ir čianais tarp manęs ir tos chatos 2,5 kilometro, bet manau ten stipriau krapens. Nu, gal ir tiek pat krapena. Kempingas visas tūšės. Tūšės. Nu, ten toliau yra biškį mašinėlių, bet liko visai mažai. Jo. Žodžiu, tarp konteinerių mėgosiu. Nu štai, nakvinis namai. Vėjo nulis, juk šilta man čia. Ne šiaip tai čia, ko žmonės dažniausiai teinu, tai šiukšlių išmesti. Nu ir kažką gal pasiplauti. Nelabai čia jie sėdi ir valgo, nes stalai šiaip labai dulkini, nes matot, čia dažnai vėjas siaučia, o duris darinėjasi, tai tų dulkių čia labai daug priskraidžia. Tai. Niekas čia neapsikrauna valyti. Nors ir moki pinigus už šitą turėjimą. Nežinau, kaip per kamerą girdisi vėjas, bet šiaip geras vėjas. Toks siaubo filmo. Nu, kaip ir viskas, susiruošiau. Taip maždaug aš atrodau palapiniai. Jeigu nebūtų palapinės, kažkas klausė, iš ko darausi savo pagalvėlę, tai iš rūbų tiesiog įmėgama iš jo. Dėkliukas susidedu. Ir viskas. Nu, ką aš, nu. Viskas čia bus ok. Jei užsimanyčiau kažko krimstelt, atsigert, pasikrauti ir su kamštukai, nes reik pripažinti, kad jo, triukšmo čionais daugiau nei palapiniai. Tai švilpia, tai kartais duris prasidaužia, nu, žodžiu, yra triukšmo ir dar tokio nejaukaus triukšmo. Tai galvoju, su kamštukais smiksiu miegot, o turbūt žmonės patys mane prikels, nu, užsisatysiu žaidintuvo. Kokio pusė 7. Tai žodžiu, einu miegot ir rytoj duosiu žinot, kaip sekėsi. Ar verta, ar neverta. Bet manau, kad rytoj, kai prasidės lietus, sakysiu, kad verta. Iki.